Lapkričio 21-osios pavakarę Šventasis tėvas aukojo mišias Bankoko nacionalinėme stadione, kuriuose dalyvavo 60 tūkstančių Tailando katalikų. Visi esame mokiniai misionieriai, kai norime priklausyti viešpaties šeimai ir ryštamės daryti tai, ką jis dėl mūsų padarė, kalbėjo popiežius mišių homilijoje. Mokinys misionierius nuoširdžiai prisipažįsta, kad jam reikia brolių ir seserų, kad galėtų kartu džiaugtis dovanomis, kuriomis visi esame apdovanoti. Būti Jėzaus mokinių šeima tai padėti vieni kitiems, ypač tiems, kurie labiausiai kenčia. Popiežius paminėjo skaudžias Tailando visuomenės problemas, prekybos aukomis tapusius vaikus, į prostitucijos pinkles patekusias mergaitės ir moteris, žmonės, iš kurių atimtas orumas, narkomanijos ir beprasmybės aukomis tapusi jaunimą, be namų ir be šeimų kenčiančius migrantus, daugybę kitų žmonių, kurie dėl įvairių priežasčių jaučiasi kitų palikti ir užmiršti. El discípulo misionero sabe que la evangelización no es sumar membresías ni aparecer poderosos. Mokinys misionierius žino, kad evangelizavimas tai ne pritariančiųjų rato plėtimas ir nesiekimas rodyti savo galę, bet atvirumas kitiems, troškimas su jais dalytis gydančių, gailestingų Dievo apkabinimu, kuris mus padaro šeima. Brangioji Tailando bendruomenė, sakė popiežius katalikams, eikite pirmin, pirmųjų misionierių numintų keliu būkite atviri, kitose žmonėse matykite motinas ir tėvus, seseris ir brolius, kuriuos viešpats mums dovanoja ir kviečia į sekmadienio pokylį.